ką daugumas gamintojų nepasiekia. Sveiki, esu Tadas Gurevičius, Šakių rajono ūkininkas. Ūkininkauju nuo 2002 metų. Pagal specialybę esu informatikas, bet vėliau nusprendžiau pasukti žemės ūkio veiklą. Esame gražiame vasarinio rapso lauke. Kaip matome, šiemet derlius turėtų būti išties neblogas. Įsigijome šį purkštuvą dėl to, kad su paprastu purkštuvu prikabinamu buvo neįmanoma dirbti su šiom kultūrom. Šių kultūrų auginame kasmet vis daugiau. Žeminio, vasarinio rapsų, žirniai, pupos. Be šio pirkinio neįsivaizduoju, kaip galima, neprarandant, nesugadinant dalies derliaus, sėkmingai užaugyti. Kadangi esu baigęs informatiką, domiuosi kompiuteriais, naujomis technologijomis, pasirinkant šį purkštuvą iš rinkoje esančių gaminių, žiūrėjom, kad atitiktų mūsų poreikius, būtų galima naudoti naujausias technologijas, purškiant iš sijų kopijavime. Šį purkštuvą rinkomės dėl inovatyvių sprendimų valdyme, tai yra du liečiami ekranai, visas kompiuterių valdymas. Jis yra labai paprastas, patogus ir informatyvus. Visa reikiama informacija realiu laiku yra ekrane. Sijos yra vienos stabiliausių rinkoje. Ypatingai darbą palengvina juose sumontuotas giroskopas. Jos puikiai kopijuoja augalo paviršių ir išlaiko reikiamą aukštį. Taip pat rinkomės šį purkštuvą dėl jo aukščio. Jis vienas aukščiausių rinkoje. Standartinėje komplektacijoje yra 1,25 m aukštis, ką daugumas gamintojų nepasiekia, o esant reikalui galima užsakyti dar aukštesnį variantą. Auginant vis aukštesnės kultūras, kaip šis rapsas, žeminis rapsas pernai siekia vietomis netgi 2 metrus, reikia aukštesnių mašinų. Taigi kitiems ūkiams irgi siūlyčiau pabandyti šį purkštuvą ir manau, kad liksite prie šio gamintojo.